Labas vakaras, apie tai, kas svarbiausia mūsų rajone savaitgalį ir šiandien informuoja krašto naujienos, pirmiausia keliais sakiniais. Kraštiečių verdiktas žemės ūkio ministrei, daugiabučių kiemuose automobiliai stovės tvarkingiau. Šietos kelyje berniuko žūtis, kraštiečių muzikos grupė surengė 30-mečio koncertą. Šalies karito atstovai susitiko su kėdainiečiais, sirutiškiečiai išlydėjo gandrus. Žemės ūkio ministrai kėdainietei Virginijai Baltraitienei neišbrendant iš skandalų liūno, vieni rajono gyventojai mano, kad ji turėtų trauktis iš pareigų, o kitų nuomonė tiesiog kruopščiau dirbti. Dvejus metus žemės ūkio ministrės pareigas einanti Virginija Baltraitienė skendi skandalų liūne. Per šį laikotarpį ministerija ir jai pavaldžias institucijas iš pamatų krėtė skandalai. Paaiškėjus asmeniniams ryšiams su Virginija Baltraitienė, iš pareigų Nacionalinėje žemės tarnyboje pasitraukė dviejų įstaigų vadovai, atsistatydino viceministras, specialiųjų tyrimų tarnyba dėl kišininkavimo sulaikė du tarnautojus, visą Lietuvą apskriejo auksinių miltų skandalas, kai skurstantiems buvo perkami maisto produktai didesnėmis nei rinkos kainomis. Ir visai neseniai skandalingai nuskambėjo ministerijos pozicija, kai paaiškėjus, kad Judeks produkcija užteršta, ši pareiškė neturinti pagrindo nuo pareigų nušalinti valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovo Jono Miliaus. Visos šios viena po kitos sekusios istorijos sukėlė abejonių ministrės sąžiningumu ir skaidriu darbu. Tačiau dabar viešumą pasiekė skandalas apie Liepos pabaigoje vykusi Virginijos Baltraitinės ir verslo atstovų vakarienė su medžiokle verčia Lietuvą raudonuoti net ir prieš kaimynę Latviją. Po šių įvykių klausime kėdainiečių nuomonės, kaip po tokio skandalų gausybės turėtų elgtis žemės ūkio ministrė. Ką jūs galvojat, kaip turėtų, tarkim, ministrė elgtis šioje situacijoje? Žinot, aš neturiu nuomonės. Gal ją per daug puola, o gal jinai iš tikro bloga ministrė? Aš skaitau ir galvoju, kaip jai blogai. Suprantat? Arba jinai nesugeba, arba gal jai ten kokia kompanija prieš ją varoma, ką aš žinau. Neturiu nuomonės. Neturiu reikalų šitoj srity, suprantat? Bet vis tiek kažką tai galvoja turbūt, ar tinkamai pareigas, ar nelabai? Galvoju, kad nelabai vis dėlto. Nesugebėčiau tą darbą daryti, tai susidžiūrėčiau. O kaip galvojat, kaip jai dabar reikia daryti? Ką... Jos nuomonė. Čia jūs mane. Bet o jum kaip atrodo, vat tiek skandalų ir... Nu, atrodo kaip... Blogai atrodo. Blogai. Ką jūs galvojat, kaip reiktų elgtis ministrei dabar? Kitaip galbūt biški. Protingiau reikia, visiems protingiau ir sąžiningiau reikia. Ir sakot, kad ministrei reiktų sąžiningiau dirbti? Visiems, ne tik ministram, visiems tikrai sąžiningi būtų kitaip. Dabar visi ponai nori būti dieve, o mes va ubagėliai. Nu čia kaip pasakys, atsistatydint, nelabai tikiu, kad ta bus. Bet jau. Šiaip turėtų, jeigu morališkai? Pagal, jeigu jau skaitom, kad yra demokratinė pas mus valstybė, aišku, čia bereikia jau nebūtų, man atrodo, negalėtų būti abejonė. Sven. Be reikalo kažkas tai niekas nieko nekelia, kažkas visiems tai yra, nors gal kiek slepia, gal ne, bet čia, nu, sunku pasakyti, bet daleiskim, mano galva, tai aš tiek, jeigu pasišiukšlinai, būk laisvas. Respublikos gatvėje pradėtos spręsti automobilių statymo daugiabučių namų kiemuose problemos, kokių priemonių imtasi, praneša Dmitrijus Kuprianovas. Turbūt reto daugiabučio gyventojai gali pasigirti niekada nematę savo kieme ant šaligatvių sustatytų automobilių. Vietos labai stinga, vakarais būna užkimštos visos įmanomos aikštelės. Automobiliai rikiuojasi gatvėse, prie prekybos centrų, ant žaliosios vejos, šaligatvių. Išvažiuoti per savotiškai tuneliais tampančius kiemus nėra lengva. Gyventojams vaikščioti tokiais šaligatvės taip pat sudėtinga. Kėdainiuose imtasi spręsti šią problemą subraižant specialias linijas Respublikos gatvės pašonėje, taip iš dalies sprendžiant automobilių parkavimo problemą šalia esančių daugiabučių kiemuose. Be to netrukus čia turėtų atsirasti ir automobilių statymo būdą nurodantys ženklai.
Na, Respublikos gatvėje baigti jau atlikti ženklinimo darbai. Tuo pačiu, turbūt vairuotojai pastebėjo, kad yra sužymėtos automobilių parkavimo vietos. Labai norėtųsi paprašyti vairuotojų, kad iš tikrųjų prisilaikytų viso to, nes kitoj savaitėj greičiausiai atsistos ir ženklas nurodantis stovėjimo būdą. Tačiau pagal suženklinimą ant asfaltus ir šiandien dienai matosi. Tai kadangi ten mašinos ir stovėdavo, Respublikos gatvė yra plati, tai šiandien dienai mes darėme tik tai, kad tvarkingiau tos mašinos stovėtų ir gatvėje paprasčiausiai būtų gražiau. Tai va, toks darbas buvo atliktas. Šieto seniūnijos kelyje per avariją užgeso 10-mečio gyvybę. Plačiau apie nelaimės aplinkybės Dmitrijus Kuprianovas. Kėdainių rajone netoli Šietos miestelio įvyko itin skaudi avarija. Sužeisti net 5 žmonės, 3 iš jų vaikai. 10 metų berniukas žuvo. Nelaimė įvyko sekmadienį apie 18 valandą susidūrus Volkswagen Passat ir Ford automobiliams. Pirminiais duomenimis iš automobilio Ford gelbėtojams reikėjo traukti 3 vaikus, 2 mergaitės ir berniuką. Jie netrukus buvo perduoti medikams. Medikai 10-metį berniuką dar bandė gaivinti vietoje, tačiau vaiko gyvybė užgeso. Automobilyje taip pat važiavo 4 ir 13 metų vaikai, moteris ir vyras, kuriems taip pat prireikė medikų pagalbos. Vaikai skubiai išvežti į Kauno klinikas. Įvykio vietoje dirbo pareigūnai, 4 medikų ir 2 ugniagesių gelbėtojų brigados. Skaudinė laimė įvyko šalia Pašumerio kaimo. Įvykio aplinkybės tiriamos. Kultūra. Legendinė Kėdainių grupė Ramybės skveras šventė 30-mečio jubiliejų. Šią progą atlikėjai gerbėjams dovanojo roko muzikos koncertą. Apie jį Danguolė Barauskienė. Legendinė Kėdainių roko grupė Ramybės skveras, susikūrusi prieš 30 metų ir per savo koncertus surinkdavusi tūkstantines minę žmonių, savo gerbėjus pakvietė į areną ir dovanojo roko grupių vakarą Rokas jėga, kuriame dalyvavo Katedra iš Vilniaus, Amber Icons iš Rygos ir Juč Sau iš Kauno. Grupė Ramybės skveras išgarsėjo 1987 metais su daina Grįžulo ratai. Tačiau po 3 metų koncertinė veikla nutrūko. Trumpam grupė buvo atsikūrusi 2010-aisiais vienam koncertui Kėdainiuose. O šiemet švesdama 30 metų jubiliejų visiems roko muzikos gerbėjams surengė šventę. 30 metų praėjo, buvom jauni gražus, kaip sakosi, buvom labai, turėjom daug entuziazmo, labai turėjom daug noro. O šitie mano kolegos, kurie dabar šiandien grojo su manim, jie visi yra užaugę Ramybės skvere. Ramybės skveras, tai tik 3 namai yra, o, pavyzdžiui, tai yra labai simboliška, kad iš tokių 3 namų susikūrė grupė, kurią vėliau mes pavadinome Ramybės skveras. Prieš tai buvo Tutti Quanti, arba Kėdainių antrosios vidurinės vokalinis instrumentinis ansamblis, kuris reiškia garsino antrą vidurinę visoje Lietuvoje savo prizais. Mes buvom daugkartiniai laureatai ir taip toliau. Ir tai va, paskui mes, kai jau visi po armijos, saugai vyrai, grįžom Kėdainius, pagalvojom, kad reikia įkurti tokią grupę atnaujinti. Ir pavadinome ją Ramybės skveru. Tai va, dabar 30 metų praėjo, tai greitai, nes tiesiog nieks nepastebėjom. Ir sugalvojom, kad reikia mums tai atžymėti. Kadangi toks jubiliejus, tai labai retas yra. Tai va, susibūrėm visi, nutarėm padaryti tokią šventę Kėdainiuose. Kartu padaryti roko muzikos šventę ir tuo pačiu atšvęsti mūsų 30 metų jubiliejų. Tai skaito, kad ta šventė, ta idėja yra labai vykusi, kadangi Kėdainiuose reikia atgaivinti roko muzikos gerbėjus, mylėtojus, tai yra labai svarbu mūsų visuomenei, ypač jaunimui ir vaikams. Grupės muzikantai savo muziką apibūdina kaip sunkųjį ir melodingą roką. Tekstus dainoms sukūrė grupės lyderis Robertas Čerenkovas, taip pat buvo naudojama Jono Mačiukevičiaus Albino Bernoto poezija. Mūsų mieste viešėjo Lietuvos karito organizacijos atstovės. Jos su kėdainiečiais kalbėjosi apie skaudžias šių dienų visuomenės problemas. Praėjusią savaitę Kėdainiuose lankėsi Lietuvos karito organizacijos pagalbos prostitucijos ir prekybos žmonėmis aukoms narės, kurios kartu su praeiviais diskutavo apie šias opias problemas. Su kėdainiečiais jos aptarė tai, kokios pagalbos labiausiai reikia nuo prostitucijos ir prekybos žmonėmis nukentėjusiams aukoms ir jų artimiesiems, bei kur galima jos kreiptis.
Į Kėdainius atvažiavome su savo ekspozicija ant ratų. Ji yra mūsų socialinė prevencinė akcija, su kuria keliaujame nuo 2014 metų. Ir mūsų šios akcijos tikslas yra parodyti bendruomenį, kokia yra apčiopiama ir reali prekyba žmonėmis. Šiame namelyje ant ratų mes rekonstravome, taip galima sakyti, seksualinio ir darbinio išnaudojimo aukų gyvenimo sąlygas. Galima pamatyti tikrus daiktus, jų mums padovanotus, atiduotus, taip pat išgyvenimus surašytus ir taip pat rodome dar trumpus prevencinius filmukus. Karito atstovės tikino, kad tai problema, apie kurią būtina kalbėti. Kalbėti daug ir garsiai. Kėdainiečiai šiek tiek, galbūt tokia daugumos miestų tendencija yra truputį drovus, jie patys nedaugelis drįsta tiesiog prieiti ir paklausti. Bet užkalbinti, jie tiesiog tikrai įdėmiai klausosi, jie turi daug klausimų, jiems įdomu galbūt ar tai vyksta jų mieste, kas yra svarbu irgi, jie tikrai domisi. Tokių skeptiškai nusiteikusių žmonių turbūt šiandien nelabai ir sutikom, kurie motų ranką ir sakytų, kad jiems tai neįdomu. Su Lietuvos Karito atstovėmis bendravo ir Kėdainių rajono moterų krizių centro darbuotoja. Kėdainių moterų krizių centro darbuotojams neteko per savo 6 gyvavimo metus neteko susidurti su šia problema, nesikreipė nei viena moteris, nei jos artimieji būtent šituo skaudžiu klausimu. Aš manau, Kėdainiuose tai tuo klausimu dirba policija, bet kitų rajonų patirtis rodo, kad tikrai tai yra pakankamai aktuali problema ir aš užbėgdama įvykiams už akių pasiėmiau lankstinukų, pasiėmiau kontaktus, jei atsitiktų toks dalykas, kad į mus kreiptųsi kažkas, kad mes žinotume iškart, kur kreiptis, ką daryti, kokiu priemoniu imtis. Sirutiškyje vyko tradicinės gandrų palydos, jose dalyvavo ir mūsų reporterė Justina Šveikytė. Kėdainių rajone esančios Rutiškio kaimo bendruomenė rinkosi į tradicinės gandrų palydas. Ir kaimo gyventojai ir jos svečiai, besigardžiuodami baltramiejaus troškinius, smagiai išlydėjo šiltuosius kraštus išskrendančius nacionalinio Lietuvos paukščio vardu pakrikštytus gandrus. 6 kartą palydime gandrus, taip vadiname gandrų palydom. Lietuviškai galbūt ir palydytojams reikėtų sakyti, bet palydos irgi tinka, manau. Tai kada tai gandrai išskrenda? Per Baltramėjų sakydavo, kad jau nebelieka, o šventas Baltramėjus 24 rugpjūčio. Tai jau nebeliko gandrų Lietuvoje? Liko, tiesiog metai iš metų klimato šiltėja, gandrų įpročiai keičiasi. Bet per Baltramėjų 24 Sirutiškio krosto gatvės lizdą gandras buvo perskridęs paskutinį kartą. Ar smagu, kad va, vis tik žmonių, kad ir kaime susirenka ir žino šią šventę, žino apie gandrus? Leidžia nedaryti, dėl to ir darom. Neleidžia nedaryti, prašo? Jie klausia, jie tiesiog įkyriai klausia, tai kada bus ir taip toliau, tai šiek tiek įpareigoja. Koks paukštis yra gandras? Kokio charakterio? Gandras yra tiesiog stebint gandro gyvenimą, jeigu lizdas va kaip mūsų yra, tai tiesiog galima mokytis, kaip reiškia, jie atsidavusiai vykdo tėvystės pareigas. Kol tie gandriukai nepradeda skraidyti, jie ten ir karšti, ir šalti, ir taip toliau pakenčia dėl tų vaikų, kad juos išmaitinti, išauginti, taip toliau. Ir kur tie gandrai per Baltramiejų skrenda? Nu, jie skrenda į pietus, į tos kraštus, kuriuose tikriausiai yra jų protėvinė. Ir kur jie gali, reiškia, tenai, nu, išgyventi visą tą sezoną, kada čia pas mus šalta ir jiem nėra maisto ir negali perėti. Kada sugrįš į Lietuvą? Nu, jie sugrįš per blovėščių. Per tradicinę gandrų palydų ceremoniją Sirutiškyje šventės dalyviai nominavo tolerantiškiausius kaimynus, klausėsi folkloro muzikos, pasidžiaugė ir sirutiškiečių šeimomis, kuriam šiemet gandrai atnešė net 4 naujagimius – 2 berniukus ir 2 mergaitės. Tiek naujienų pirmadienio vakarą, daugiau jų rytoj tokiu pat metu. Sudie.